23 kovo 16 dieną JAV gynybos saugumo bendradarbiavimo agentūra arba DSCA pranešė JAV kongresui apie planuojamą 800 AGM-114R2 Hellfire oro valdomų raketų pardavimą Lenkijai pagal JAV tarp vyriausybinę užsienio karinės įrangos pardavimo arba FMS programą. Šį pardavimą patvirtino JAV valstybės departamentas, kontrakto suma $150 milijonų. Raketas tieks korporacija Lockheed Martin. Šių oras paviršius raketų veikimo nuotolis iki 11 km. Jos yra nutaikomos lazeriu ir dažniausiai naudojamos kovai su priešininko šarvuotoje technika. Jomis ginkluojami ne tik sraigtasparniai, bet ir įvairūs dronai. Minėtos raketos itin sėkmingai naudotos Irako karo metu ir kitose JAV karinėse operacijose, pavyzdžiui, Afganistane. Lenkijos krašto apsaugos ministras Marius Balšak